Diena su kava. Sveiki žinių radio klausytojai, su jumis sveikinasi Rima Aukštuolytė, projekto Diena su kava autorė. Tikiuosi, kad jau išgėrėte savo pirmą puodelį kavos, o gal dabar jį kaip tik ir gerėte, nes kokia diena be geros kavos puodelio, tiesa? Prieš savaitę kalbėjome apie kavos bangas, tai yra tam tikrus judėjimus, kavos pasaulio evoliuciją, kurie atvedė mus iki dabartinio taško – rūšinės kavos išpopuliarėjimo trečiosios kavos bangos metu. Dar tik trumpai priminsiu, kad pirmosios kavos bangos metu kava išaugo iki produkto, kuris jau buvo skrudinamas, pakuojamas, o galiausiai ir iš anksto sumalamas dažniausiai maisto parduotuvėje, kitaip tariant, ne namuose. Taip pat sparčiai išaugo kavos prieinamumas, nes susikūrė atskiri kavos verslai. Visgi tokios plėtros kaina buvo kavos skonis ir kokybė, kurie nukentėjo. Antrosios kavos bangos metu vartotojų išreiškė norą žinoti kavos kaip produkto kilmę ir suprasti skirtingus skrudinimo būdus. Taip kava iš tiesiog gėrimo pakilo iki kito emocinio lygio, kada kava yra mėgaumėjasi kaip unikalia skonio patirtimi. Ir vėlgi, kavos kokybė tapo mažiau svarbi palyginti su kavos gėrimo ir bendravimo procesu. Trečioji kavos banga prasidėjo 2002 metais ir šios bangos atstovai iš esmės vėl atsigrėžė į kavos kokybę ir kilmę. Tapo svarbu nebe tik tai, kokios šalies kavos pupelės yra skrudinamos. Kavos kilmės svarba susiaurėjo iki konkrečių kavos ūkių ir kaimų. Greta to, didžiulis dėmesys buvo skiriamas kokybiškam kavos skrudinimui ir galutiniam kokybiškam kavos paruošimui ištikrinti. Šiame etape pagrindiniu raktiniu žodžiu tapo rūšinė kava, kurią šiandien plačiau ir panagrinėsime. Taigi, kas yra ta rūšinė arba dar ypatingąja vadinama kava? Angliškai jos pavadinimas skamba specialty coffee. Ir pirmą kartą šis terminas panaudotas dar 1974 metais leidinyje Tea and Coffee Trade Journal. Jis buvo skirtas apibūdinti geriausio skonio kavos pupelėms užauginamams specialiuose mikroklimatuose. Ir šioje vietoje mikroklimatas žymi nedidelė teritorijoje esantį pažemio klimatą su jam būdingomis savybėmis, kurios skiriasi nuo gretimųjų teritorijų klimato. Ir vien jų pavadinimas rūšinė kava sako, kad ši kava yra kitokia, neįprasta, nei tiesiog įprasta juoda kava. Jokiais būdai, žinoma, neįžeidžiant pastarosios, nes jų kava kaip ir maisto produktai – skonio reikalas. Rūšinė kava dažniausiai išsiskiria savo skonio ir kvapo savybėmis įvairiais poskoniais. Kitaip tariant, tai nėra tik kartus gėrimas ir rūšinėje kavoje galima rasti pačių įvairiausių skonių. Pavyzdžiui, tropinių vaisių, anyžiaus, užuosti bijūnus ar jėzminus. Na ir žinoma, rūšinė kava išsiskiria savo išskirtinę kokybę, kuri vertinama specialioje 100 balų skalėje sukurtoje rūšinės kavos asociacijos. Rūšinė kava laikoma tada, jei kavos profesionalai ją vertina 80 ir daugiau balų iš 100. Labai gera kava yra nuo 80 iki 84,9 balų, puikiai rūšinė kava nuo 85 iki 89,9 balų ir išskirtinė kava laikoma, jei jis surenka nuo 90 iki 100 balų. Taigi kitą kartą pirkdami kavą galite atkreipti dėmesį į šią skalę ant pakučio, koks skaičius užrašytas. Ko reikia rūšiniai kavai? Pirmiausia, žinoma, tinkamo žaliavos ir kurią reikia užauginti. Pretenduojant į rūšinę kavą svarbu, kokiu sezono metu kava surenkama, kokioje dirvoje auga medelis, kaip yra surenkamos kavos uogos. Ir šiuo atveju, pavyzdžiui, turi būti renkamos tik prisirpusios sveikos kavos uogos, atskiriant jas nuo dar žalių ar neprinokusių. O tai reiškia vieną – rankų darbą. Taip pat, kalbant apie rūšinę kavą, svarbu žinoti, iš kokio tiksliai ūkio jie atkeliavo. Galiausiai, jei jau užaugintos kavos pupelės yra kokybiškos ir atitinka visus kriterijus, svarbu jau nesugadinti transportuojant, skrudinant ar ruošiant pačią kavą galutiniam vartotojui. Pavyzdžiui, negalima kavos nuplikyti verdančių vandeniu, o ir plikant aukščiausios rūšės kavą, visą laiką ieškai būdų ar kavos filtrų, kurie dar geriau atskleistų kavos skonį. Ir
Šiuo atveju, kai yra kalbama apie rūšinę kavą, kavos pupelės privalo būti kruopščiai prižiūrimos visų paruošimo etapų metu. Juk viena vienintelė klaida gali sugadinti visą kavą ir reikšti iškritimą iš rūšinės kavos rėmų, kuriuo žymi mano minėta kokybės skalė ir du skaičiai, tai yra nuo 80 iki 100 balo. Nors ir sudėtinga užauginti aukščiausios kokybės kavos uogas, kurios nukeliausios savo kelią virsta kava, vis daugiau kavos ūkininkų supranta, kad labiau apsimoka auginti kavą ne dėl kiekybės, o dėl kokybės, už ją ir mokama daugiau. Tiesa, to supratimo neužtenka. Dar reikia paaiškinti ir kavos uogų rinkėjams, kuriems yra mokama už svorį, kad būtų skinamos tik sunokusios raudonos uogos, nes jos pirmiausia sveria daugiau nei žalios, bei leidžia pretenduoti į aukščiausios rūšės kavą. O paaiškinti nelengva dar ir dėl to, kad tuose kraštuose, kur auginami kavamedžiai, retas, kuris žmogus žino, kas yra ta rūšinė kava. Toks kokybiškos, brangios kavos kultas yra labiau mūsų vakarų pasaulio simbolis. Štai ir šį komentarą ruošiau gerdama kavą, kurios 350 gramų kainuoja apie 20 eurų. Ir ant jos užrašta ne tik kilmės šalis Etiopija, bet ir konkretus jos kilmės regionas, kurį galiu susirasti žemėlapį. O gal jums kyla klausimas, kuo vis tik rūšinė kava skiriasi nuo mums visiems gerai pažįstamos kavos, ant kurios pakelio užrašta 100% arabika? Atsakymas paprastas. Jei matote tokį užrašą, jūs tik tiek ir žinote. Tai yra, kokia pupelių rūšis yra šioje kavoje. Jums lieka neaišku, kokios šalies ar kokių šalių pupelės buvo surinktos, kaip jos buvo apdorotos ir skurdinamos, net kada buvo skurdinimos, nes tai irgi turi įtakos kavos skoniui. Skirtingais skaičiavimais jau po 3 mėnesių nuo paskurdinimo pupelės išsivadėja. Dar radikalesni kavos mėgėjai teigia, kad tam užtenka ir mėnesio. Taigi, jei norite iš kavos daugiau, pirmas jūsų žingsnis – perskaityti kavos pakelio etiketę parduotuvėje. Juk dažnai skaitome kitų produktų etiketes. Kava neturėtų būti išimtimi. Žiūrėkite, ką apie kavą pasako gamintojas ar skurdintojas, o tada spręskite, ar jums to užtenka. O idealiausia, kad pirma pažintis su rūšinė kava prasidėtų kavos namuose, kur moka ją paruošti. Galbūt užteks ir vieno kavos puodelio, kad būtumėte suvilioti to skonio ir kvapo, kuris tikrai yra kitoks, nei įprastos juodos kavos. Pabandykite. O šiandien ačiū, kad klausėte šio radio komentaro, kaip ir kitų laidų įrašus, rasite žinių radio svetainėje. Diena su kava.